giliai įvažiavai, dėl to tokia nužaštrėjo. Thank you.
prikiš, žinai, užrašo. Trečias nepaėjo. Sugebėjau pasigaut dulkę į akį. Thank you.
kažkas pervažiuoja, ar ne? Ne, ne, kažkaip, kažkas ne taip. Tikrai? Aha. Nu, tipo, jeigu per duobę pervažiuoja, tai žiauriai sutampa į šoną. Gal padangą nuleido kokią? Tai pasižiūrėsim. Gera buvo padanga. Ten gale trasoj kugeliai kujovai stovi. Kas sakė? Sakė pataisęs. Thank you.
padėt, čia gerai užrėmė dabar. Laikiau garočių patraukti. Man atrodo, lėtė jau. Bet man atrodo, pas mane padangas sprogo. Lėtė ir ne? Ką? Pas mane vienos padangos neliko. Pas mane? Pas mane, pas mane. Ai. Čia pas mane irgi biškė. Pažiūrėk, senčia. Pas mane tas pats buvo. Apie smaku. Bet, man atrodo, nelėtai, bet buvo įpizdavęs. Tai drodėlis, man atrodo, va. Padarė skylę. Taip, jūs esat stresas, bet tikrai neįsitrauskite. Bet viskas normaliai. Čia irgi biški sprogo. Karšta. Labą dieną, o čia gerai užgnybė. Kartą spaudė, pradeda filmuot, vieną kartą spaudė, nustoja. Ne. Thank you.
Aš filmavau, žinau. Tai gerai.